Na ir dar vienas peiliukas, va čia jau tai jau prabanga. Kosmosiukas. Čia tai yra kosmosiukas. Japonų meistrų peilis. Šiaip iš tikrųjų net video daug turiu, kaip jį restauravau. Jis buvo baisus, o dabar aš jam skyriau laiko bele kiek ir dabar jau yra pilnai preciziškas peilis. Žymiai tikslesnis nuolydis nei naujas buvo pagamintas, padarytas ir žymiai aštresnis, žymiai tikslesnė geometrija, rankena šlifuota, poliruota, nuolydis išplonintas, tai tiesiog kiekviena detalė padaryta preciziškai. Žiūrėk, koks raštelis. Ir plus dar išlikę visi ženklai. Be to, šis peilis yra 3 sluoksnių, kas matosi ir ašmenyse, ir su juo buvo pjaustytas stiklinis butelis. Jis ima net į stiklą. Tai, sakykime, jo HRC yra apie 64-65. Tai yra be galo daug. Tai peilis, kur į metus gal vieną kartą galasite, jeigu norim palaikyti aštrų. Ir DP raidės reiškia 3 sluoksniai sukalami neišgarinant anglies, išsaugant anglį plienę. Nu, aišku, ne visi čia supras, bet įsivaizduokim, tai yra sudėtinga kalimo metodika. Ir, jis čia yra išbaigtas visapusiškai peilis. Čia peilis ne vieniem, ne 2, ne 5 metam. Čia 10 metų. Čia tas daiktas, kurio nenorėsite paleisti iš rankų. Pagalastas taip pat tobulumo viršūnė. Matote, servetėlės tiek į priekį, tiek atgal. Žodžiu, va čia, kas įsigysit, tai čia jūsų bus gyvenimo peilis, kuris pagrindinis bus virtuvėje. Jam laiko įdėta ne vieną dieną. Sakau, turiu daug video, bet tik tai šiandien nelabai laiko turiu įkelti. Jeigu kas įsigys, tai tikrai video galėsiu atsiųsti ateityje. Sėkmės, draugai. Iki.